Na, rungtynės gavosi gražios, aišku, mums nesėkmingos, bet manau, žiūrovams patiko. Gera kova buvo. Mes pirmavom, Neptūnas pirmavo. Gaila, kad nesukontroliavom rungtynių, turėjom neblogą atotrukį, 13 taškų, bet 12 taškų. Bėdėje gavosi, kai gavosi. Šiaip daug priekaištų vyram neturiu, dirbom, pripynėm klaidų, vaikiškų klaidų, kas vėl mus pražudė. Bet aišku, sezonas dar ilgas, dirbsim, taisysim. Norėčiau pasveikyti ir komandos trenerį Neptūno, Kazį su geru žaidimu, geru vadovavimu ir Neptūną su ta energija, su kuria jie sutiko mus šiandieną. Na, o mes spręsim savo problemas. Ką Neptūnas pakeitė tokio po didžiosios pertraukos, kad tik 9 taškus jums ir trečią kėlinį? Neptūnas nepakeitė to, ko mes nežinotume. Mes žinom apie jų spaudimą. Mes dirbom, kiek turėjom laiko. Aišku, mums nenorėčiau sakyti, kai ta čia yra priežastis. Mums buvo sunkios rungtynės išvykoj, grįžimas ir vėl išvyka į Klaipėdą. Gal truputėlį pritrūko laiko vienai treniruotėjai, bet mes ruošėmės ir prieš presingą, bet pripynėm. Per daug kamuolių praradom prieš žinomą presingą ir turėjom sistemą, bet nieko nepavyko mums šiandieną nubausti su savo sistema. O šiaip, na, vėl Neptūnas energingi, greit bėga. Davėm šansą bėgti savo kartais skubotais metimais, kartais klaidomis polime. Suteikėm visus tuos, apie ką kalbėjom ir prieš rungtynės, visus tuos lengvus šansus pelnyti lengvus taškus. Na, neįvyko taip, kaip planavom, nieko nepadarys. Vien tik 8 žaidėjais vertėsi, nebuvo minčių paspausti ir varginti juos. Karalininkaitis, veteranas, švelnės su koja. Ne, mes šiuo metu patys eilę rungtynių žaidžiam 8-9. Šiandien 10 žaidėm, bet esmė yra, kad mes paskutinį mėnesį, jeigu mes neturėjom mūsų traumuotų žaidėjų, kai kurie žaidėjai ir taip žaidė per daug. Ir nemačiau reikalo paspausti, viskas buvo kaip ir netgi nežiūrint į tai, kad gale buvo lygo. Nebuvo didelių labai problemų. Problema buvo, kad mes taktiškai nesužaidėm tvarkingai, nes tuo pačiu metu turėjom vadinamus bonusus, mesti baudas ir Neptūnas metė 10 baudų paskutinės 5 minutės, mes jų nemetėm. Nes apie šitą mes ir kalbam, ir ne pirmas rungtynės, kad mums reikia pasirinkti visiškai ar tie taškai gražus ar negražus, ar jie iš baudų, ar jie tritaškai, mums reikia pasirinkti reikiamą sprendimą. Ir šiandien mes jį turėjom pasirinkti, kadangi Neptūnas daug keitėsi ir mes po krepšiu turėjom didesnius žmonės negu ginamieji ir vis tik nesugebėjom papasuoti ant kamulio, kaip sakyt, užspausti, prametėm porą gerų Mavro Kefalidis metimų iš pokrepšio. Na, visos tokios mažos bėdos susibūrė į tokį vieną didelį rutulį, kas vadinama pralaimėjimą. Netrodo, kad Beranas, nu, jau kartais piknaudžiavoja tais metimais, 4 iš 17 atrodo Bilbao pataikė ir šiandien svarbiais momentais ten be rankas ir labai įvas iniciatyvos, labai dažnai. Na, ką aš galiu jums pasakyti. Taip, aš nepatenkintas ir va, tik ką kalbėjau. Gale rungtynių mes kai kurios, sakykime, netgi tas kombinacijas darom, kad jis tą išmestų, kartais jis pats nusprendžia. Bet dar vis tik buvo neblogų rungtynių jau paskutiniu metu. Bet šiandieną vėl taiklumas nėra labai geras ir galvoju, kad tuos galus galėjom sužaisti kitaip. Dabar šiandien kitą pertrauką bus, kaip žadat išnaudoti? Na, čia toks nepaprastas klausimas, kadangi kažkaip paskutinius 10-15 metų taip nebūdavo. 2 savaitės vidury sezono, nes mes matom visi klubai po truputėlį. Tik tai tas apsukas didina, žaidimas gerėja, visų skaidrinas ir dabar 2 savaitės toks tarpas. Bet aišku, visiems klubam taip. Važiuosim į Druskininkus į stovyklą, ieškosim sužaisti kažkokias draugiškas varžybas su klubais, kurie irgi turi tokių pat problemų kaip mes. Na ir bandysim išlikti tam žaidybiniam ritme, nes žaidimas ženkliai pagerėjęs, nežiūrint šiandien dienos pralaimėjimą. Ir
Na, truputėlį fizikos, truputėlį metimų. Turim fizinio rengimo trenerį Evaldą, jisai žino, ką daryti, suplanuos mums treniruotis. Taip, kad laukiam rungtynių po pertraukos. Mums treneriams dviejopai tokios rungtynės. Iš vienos pusės mes labai blogą kokybę žaidėm ir norisi išspausti iš kiekvienų rungtynių vis geresnės kokybės. Bet iš kitos pusės labai smagu, kai net ir nežaidžiant geriausio krepšinio, esant dideliam klaidų skaičiui, kovojom iki galo. Ir ypatingai antroji pusėje grįžom į rungtynės ir pasiėmėm tašką. Pirmoji pusėje bandėm šiek tiek didinti savo sudėtį, kad negauti aišku iš pokrepšio, kas įvyko pirmosi rungtynėse. Bet galiu sakyti, kad tas nelabai pasiteisino. Mes vis tiek gavom taškus iš pokrepšio, bet buvom lėtesni, sunkesni polime. Antroji pusėje šiek tiek palengvinom sudėtį, pagresyvinom abiejose pusėse ir gavom rezultatą. Kas dar pasikeitė antroji pusėje? Gynybos kokaitėliojot, dar kitas kas pradėjo? Gynybos per daug nekaitėliojom, pradėjom šiek tiek agresyvinti, paspaudėm kelis kartus, jeigu matėt, ir tai pasiteisino. Pagrindė, manau, kad agresija, su kuria išėjom, nebedarėm taktinių klaidų. Tie patys Mavro Kefolidžio pirmi 2-3 taškiai, tai taktinė mūsų klaida, neturėjome eiti nuo į pagalbą pirmoje pusėje. Taip kad mažiau darėm tų klaidų ir grįžom į rungtynę. Mavro Kefolidžio šiandien išsimetė 8 tritaškius, iki šiol per visą sezoną buvo 9, tik tai buvo planas leisti mesti? Mes turėjom pasirinkti dvi gynybas, vieną gynybą agresyvesnę tada. Tada atsirando bėdus po krepšiu, a kita gynyba šiek tiek pasivesnė, bet suteikėma laisvė jam ties tritaškių, na ir tokį planą pirmąjį pusį taikėm ir jisai to puikiai naudojasi. Du iš devynių buvo pataikęs iki šiol, per visą sezoną. Aštuonių žaidėjų rotaciją naudojat? Devynių. Ir vis tiek atrodė, gal šviežesni rungtynių pabaigoje jie naudoja 10 žaidėjų, tai reiškia, kad puikus fizinis pasirengimas. Skaičiuoju dabar, man atrodo, 9. 8? Dar būtų Kevičius apačioj. 9? 9 žmonių rotacija. Ai, 9. Na, manau, kad optimaliai rotavom sudėtim, tas pats gal Johnsonas mažiau žaidė, bet... Taip, antroji, jeigu laimėjom rungtynės, galima sakyti, kad geras ir fizinis pasirengimas. Mikrotraumų kažkokių yra, bet visi žaidėjai daugmaž sveiki, išskyrus tą patį Kačiną, kurio situacija vis dar neaiški. O šiaip tai sakau, smagu, kad pavyksta rungtynių, jeigu perlošti rungtynės. Kad ir laimėjot, bet dar laukia toksai netrumpas pokalbis po rungtynių su teisėjais. Na, visų pirma, dėl tų dviejų taškų įskaitytų ir be abejo įtampa. Ten kalbino, kartoja. Pagrėjo Butkevičius už tinklelio pagrėjo netyčia, už tą įskaitį. Atsimūčios nuo lietos nebuvo, už tinklelio kabino jis. Tai ir be abejo šita rungtynė svarba buvo dvigubą, kadangi dar skaičiuojasi ne tik tai pergalė LKL čempionatė, bet ir po dviejų ratų bus aiškios aštuntfinalio ketvirtfinalio poros Karalius Mindaugo tauriai. Taip kad smagu dvigubai, aišku, nepavyko laimėti 13 taškų skirtumų. Bet apie tą jau negalvojom kaip laimėti rungtynės. Ir manau, kad dabar turim žymiai geresnę situaciją, dar žinant tai, kad Lietuvos rytas žais išvyko su Žalgiriu, kurias rungtynės mes jau sužaidėm. Bet radikaliai skiriasi komandos žaidimas namie, kur nepralaimėjo ne vienų rungtynių ir išvykose prastos su Žalgiriu, kurios kitos su rytu. Ir dar, kuo tai galima pasiekti psichologiją? Turbūt, Klaipėdoje čia lengviau šiek tiek žaisti prie savų žiūrovų. Tikiuosi, kad mes ledus pralaužėm jau pirmose rungtynėse laimėdami gan nemažai Italijoje. Na taip, tai mes turim šitą problemą, kad žymiai geriau su kita energija, su agresyviau, užtikrinčiau žaidžiam namie negu išvykui. Kaip išnaudosit rinktinį pertrauką? Įdomus naujas dalykas, neturėsim 4 žaidėjų, 3 žaidėjai Lietuvos rinktinė ir Palacijos išvyks.
savaitėje, taip kad bandysim sužaisti draugiškas rungtynės sekančią savaitę, taip kad nauja tokia patirtis, mes irgi šiek tiek pailsėti reikia, per daug pailsėti negalima, kad netitolt nuo krepšinių, nes iškart gruodžio antrą labai svarbios rungtynės namie su Panevėžio Lietkabeliu, taip kad porą dienų pailsėsim ir kepsim į darbas iš naujo. Kaip žiūrėsit pergalę? Iš visų jėgų. Na, džiaugimės be abejo, bet nežinau, švesam. Tikiuos, kad žaidėjai per daug neužves. Dvi savaitės.